Aš noriu sukurti. Aš noriu sukurti eilėraštį, laukais ir miškais įdainuoti. Aš noriu nupiešti eilėraštį ir upėmis nuspalvoti. Aš noriu išmokti eilėraštį, kaip žmogų, kaip praeitį savo. Aš noriu surasti eilėraštį. Sakykite, kur jis gyvena? Nebuvo įmanoma pakrančių. Ai, kadangi čia apie dušą, apie meilę reiktų irgi paskaityti, turbūt irgi jūs suprantat, tai suprasite. Tuščia danguje pavasarį, palik vietos, sakau, akise vienos ašaros, neskaitau, nerašau, visus meilė kankina, neužmiršu manęs, už ausų grikina, kas jie, elgsiu juk aš, kaip gerai, kad pavasaris, pasislinkiu pašau, susiglausim, kaip pasakoj, ir šnapždėsim lėčiau, kad tas filmas tekėtų, amžinai, amžinai, kad viens kitą mylėtų, jie, o aš, užmiršai, vakar baigęs pavasaris, bet neaitrink širdies. Aš ateisiu per vasarą. Vėsis filmas.